Ką tu? Sveiki visi žinių radijo klausytojai, girdintys mūsų automobiliuose ir matantys kompiuterių ekranuose. Prie mikrofono ir Tautė Gutauskaitė ir čia laida Ką tu? O šiandien svečiuose pas mus kavinių apžvalgininkė Kamilė Butkevičiūtė. Sveika, Kamilė. Labas. Tai va, tave taip ir pristačiau, tai gal ir nuo to pradėkim, ar ne? Tu eini į kavines, arba netyčia užsukė, arba su tikslu nueini, ar ne, ir ten apsilankai, apsižiūri, paragauji, išragauji ir viską aprašai savo Instagram paskyroje. Ir tai tokia tu ir esi apžvalgininkė. Kaip tau kilo idėja tokį dalyką daryti apskritai, eiti į kavines ir aprašyti po to patikusius ir nepatikusius dalykus? Tai viskas kilo labai netikėtai. Tiesiog universiteto laikais, tai prieš metus, turbūt prieš du metus, ieškojau vietos, kur galėčiau daryti rašto darbus, mokytis ir panašiai, nes dažniausiai ateini į biblioteką ir ten būna perpildyta, ypač prieš sesiją, o namuose neįdavo susikaupti, tai aš kažkaip pamėgau eiti į kavines, bet kadangi buvau, sakykim, šviežia Vilniuje, tai nežinojau daug kavinių ir galvojau, tiesiog paprašiau draugų, kad o gal galit rekomenduoti fainas kavines. Ir tada visi prirašė daug rekomendacijų man ir taip pat daug buvo rašančių. Man irgi labai įdomu, kur galėčiau fainai kaviniai atsisėsti vos ne ir padirbėti. Ir aš tokia galvoju, nerašysiu kiekvienam, kuris parašė, kad o, žinai, čia šita tikrai faina, vat. Galvoju, ai, tiesiog įsikelsiu į Instagramo stories, kelius tenais nuotraukas, kad, o, man patiko tas, nepatiko gal tas aspektas. Ir taip kažkaip tai vieną kartą kėliau, nieko per daug negalvodama, kaip pasakys. Ir taip įsisuko, gavau visai daug grįžtamo ryšį iš draugų, kad, o, labai labai patiko, gal gali daugiau kavinių. Tai taip kažkaip įsisuko visas šitas reikalas. Vis pradėjau apžvelginėti ir tai pradėjau žinti daug laiko, sakyčiau, mano asmeninės dar paskiros. Ir aš tokia galvoju, gal reiktų jau tai atskirti kažkaip, tai pradėti judėti tolyn, bet to pačiu buvo baisu gal žengti tą žingsnį. Kas skaitys? Ane? Kas skaitys, man visą laiką buvo toksai, gal čia tik man tai faina, čia niekam nebus įdomu. Ir... Bet prieš tai gavai iš draugų grįžtumą ryšį. Taip, iš draugų, bet aš tokį lantą, žinai, draugai. Draugai visą laiką sako, kad, nu, dažniausiai sako, kad viskas šaunu čia nais ir daryk. Nu, tam ir yra iš draugų draugai. Iš jų kritikos tikriausiai gal nu, nedaug gal, sulauksi. Gal galbūt, bet jinai tokia labai labai nedidelė. Ir tokia galvoj, ar čia tikrai verta daryti visą kitą. Nu, vieną dieną tiesiog sėdau, galvoj, nu viskas, pradedu. Tai čia toksai buvo, nežinau, ar išsivystis, ar neišsivystis. Bet tiesiog galvoju, reikia žengti tą žingsnį. Mhm. Kodėl pasirinkai Instagram platformą, ar ne? Kodėl, ar tavo nuomonė, ji yra tinkamiausia būtent tai, ką tu darai? Ar, nežinau, kodėl nekoks tinklaraštis, naujienlaiškis, ar dar kas nors čia tokių būdų mes turim daug? Arba, pavyzdžiui, Facebook'o sieną, ar ne? Aš tiesiog gal nesu labai aktyvi Facebook'e. Facebook'o aš iš esmės nenaudoju, naudoju nebent darbui arba dėl to, kad turėčiau messengerį. Dar galbūt, kad pamatyčiau renginius. Tai nesu Facebook'o tokia naudotoja, vartotoja, bet kažkaip Instagram'e tai labiau toksai esi susiję save gal su auditorija, vieni su kitais labiau dalinasi, sakyčiau. Gal mūsų amžiaus tuo labiau visi perėjo labiau Instagram'o. Negu į Facebook'ą. Facebook'as galbūt liko šiek tiek vyresniems. 30-mečių, 40-mečių? Nu, nežinau, ar 30-mečiai jau čia laisvės senesni. Tikrai neseni, klausytai, neišsigaskit, viskas gerai. Bet tiesiog, man tai buvo parankesnė, aktualesnė, man pačiai labiau patinkanti platforma. Tai kažkaip nieko net negalvojau, taip natūraliai išsivystė nuo tenais, tai ir tiesiog čia nais. Aišku, taip pat dabar tai... Keliu ir į Facebooką, taip pat ir TikTok'e darau, Aha. tai nu, visur, ne visur, bet žodžiu. Bet išsiplėtė tavo laukas socialinių tinklų. Dar aš pagalvau, žinai, Instagram'e, kai gali sudėti taip patogiai tas nuotraukas ir, ir vieną kitą taip pasižiūrėti. Man kažkaip Facebook'e ne taip atrodo patogu. Man irgi atrodo, kad Instagram'as labai patogus vizualiam turiniui. Ir kadangi kavinės, pripažinkim turbūt, jeigu aš tiesiog rašyčiau ir nebūtų vaizdo,
Nežinau, ar būtų, aišku, būtų skaitančių, bet čia jau irgi reikia atrasti savo nišą, kad kažkas tave pastebėtų ir panašiai. Man Instagramas atrodo, pirmiausia, ką tu padarai, tai pamatai vizualiką, paskui skaitai. Taip pat gal irgi Instagramas nėra pilnai mano platforma, kur aš galiu reikštis arba viską sudėti, ką aš ten norėčiau, tai ateity turiu kitų gal planų, kaip galėčiau tai plėsti ir pakeisti, nes atrodo, negali visko išpildyti, galbūt jinai vis tiek turi savo kažkokių apribojimų. O kokių pavyzdžiui? Nu, sakykime, kaip ir tu minėjai, kad yra labiau vizualinė. Jeigu teksto, nu, pripažinkim, tu negali parašyti straipsnio. Na, taip. Instagramą, ten nieks neskaitys jo, tai, tai vat galvoju, kad šiandien man visai įdomu galbūt būtų pasigilinti labiau, rašyti didesnės apimties tekstus, tai Instagramas nėra tam parankus ir Facebookas, nežinau, kiek yra, kaip čia pasakius, kiek žmonės gal yra tenais atėję lengvo turinio gauti labai ir kiek yra tokio objektyvesnio ir rimtesnio, tai, tai vat. Supratau, ar yra kada kavinės paprašysios atsiųsti tą apžvalgą, tą arba paklaususios, kur ją galėtų rasti, yra taip, na vat. Aš dažniausiai, kai keliu apžvalgą, aš visą laiką užtaginu pačią kavinę, ne dažniausiai visą laiką užtaginu tą kavinę, jeigu jinai tik turi Instagramą, tai beveik visada sulaukiu kažkokio tais ar atgalinio ryšio iš kavinės, arba jie patys persidalina, pakomentuoja, parašo privačiai, tai va. Būna kokių nors neigiamų komentarų iš tų kavinių? Būna, ne visą laiką visi sutinka su kritika. Vieną kartą labai, kaip čia, sukritikavau kavinę, turbūt ten buvo viena blogiausių mano patirčių, labai mažai ją įvertinau, taip pat norėdama užtaginti suvokiau, kad jinai turi dvi paskyras, kurios yra nelabai naudojamas, tai dar ir iš komunikacijos pusės šiek tiek sudirbau, tai ta kavinė ištrynė tą vieną paskyrą iš karto. Tai jau nebėra. Kažką gerą padarėjai, reiškia. Taip, aš tai tuo visai džiaugiuosi, kai pasakys, kad tai turi kažkokią tais galę, kad tu pasakai ir atsižvelgiai taip pat. Ir, kaip pasakys, aš tengiuosi kuo objektyviau vertinti, tai aiškus, negalima teikti, nes tai yra tavo nuomonė, mano nuomonė, tai yra subjektyvi, bet kartais aš stengiuosi kuo objektyviau, kartais atsiriboti nuo kažkokių tais aspektų, kuriuos aš ten žinau iš kažkur per aplinkui, pavyzdžiui, apie tą kavinę, bet stengiuosi atsiriboti, tarsi nežinočiau, pavyzdžiui, iš tos informacijos ir būčiau tiesiog praeivis, tai vat, nušokam. Viskas gerai. Atėjusi kavinę, ar ne, kas pirmiausia krenta į akį? Interjeras, nežinau, baristų draugiškumas, ar ten pasisveikinimas, ar dar kas nors, ar stengiasi pirmiausia įvertinti, kai jau paragauji kavos? Ne, aš kadangi vertinu skirtingus aspektus kavinės, tai ne tik 10 balų sudaro pati kava, tai pirmiausia, aiškus, nori, nenori, sprendė apie knygą iš viršelio, tai apie interjerą pirmiausia, tada turbūt kitas žingsnis, tu prieini eilę nusipirkti kavos, tada bendravimas su barista, tada jau prisėdi ir galbūt jau pačią aplinką žiūri, atmosferą, kadangi ilgiau sėdi, tai mėginu suprasti, koks muzikos stilius groja, taip pat jau atneša turbūt kavą, tada jau ir kava. Ir tada visokie tokie aspektai prisideda kiekvieną kartą kavinės, negaliu, kad visą laiką 10 balų, kiekvienas balas yra išskirstytas, turiu plius minus, sakykime, skalę. Sistemą, bet tarkim, tenais bus labai, koks, nežinau, šlikštas aptarnavimas, arba pati atmosfera, ko tu, nu, negali, tarsi, pavyzdžiui, nu, būna kavinė, kur labai gražus interjeras, nu, kava irgi gera, bet, nu, nelimpa. Negaliu pasakyti, nu, bet atmosfera atrodo. Ir tu to tarsi subjektyviai šitą galbūt aspektą ir nuėmi tą balą, arba būna kažkokia detalė, kurios tu net nepagalvoji, bet jinai labai labai tave dirgina visą laiką ir panašiai. O ar esi įvertinus kavinę iš 10 baliai, kaip suprantu, sistemą įvertinę, tai 10-tuku? Taip, žinoma, esu įvertinus, nesu kažkokia tais, kur 10-tukų nerašau niekam, tai jeigu atitinka, man niekas neužliūna, patinka kavinė, man labai patinka, kaip pati kavinė, turi savo išsigrynintą
konceptą. Mhm. Nebūtinai jisai galbūt yra mano, kaip pasakius, bet kad jisai yra išgrynintas, kavinė žino, kur eina, viską iki detalių yra apmąsčius, tai man labai labai žavu ir tikrai tokiai dažniausiai kaviniai duodu 10 balų. Mhm. O blogiausiai esi įvertinus tą kavinę, kur prieš tai užsiminė ir kiek... Taip. Kiek įvertinai, jei nepaslaptis? Nežinau. Šiaip tai buvo dar pačioj pradžioj mano aprašinėjimu, tai nežinau, gal kokiais 3 ar 4 dėl to, kad buvo gal, nežinau net dėl ko, dėl to, kad galėjau prisės laukę. Tai vat. Ai, tas pliusas dėl to užsidėjo, kad laukė atsisėdė. Tiesu, labai labai senai rašiau, tai negaliu visko teikti, kodėl taip ten įvertinau, bet... Kažkas ištempia. Mhm. Ai, tai gali, kas, kuris nors aspektas ištempti tą kavinę ir nežinau. Kažkiek tai. Bet esi buvus kavinėse ne tik Vilniaus mieste, bet ir kitose miestuose apsilankai, ar ne? Tai ar galima teikti, kad Vilniuje geriausia kava, ar vis dėlto koks Kaunas ar Klaipėda laimi? Jeigu tarp šitų miestų, tai sakyčiau Vilnius laimi, bet man labai dabar džiugu, kad kažkaip pastarai gal pusmetį, Kaune vis atsidarinėja naujos kavinės labai greitai, galbūt kas porą mėnesių, mhm. kad kokį, nežinau, lapkritį ten buvo gal kelios tik tais porą kavinių, kur specialty coffee, tokia mhm. tikrai geresnė kava, nėra, sakykime, netinklinės mhm. kavinės, o dabar per šitą pusmetį gal jau atsidarė dar 4 ar 5, net nespėjau visų apžvelgti. Na, tai dar turėsi darbą. O kiti Lietuvos miestai, esi kur nors aplankius? Na, pavyzdžiui, Anykščiuose girdėjau skanių kavų yra įvairiausiose kavinėse, dar gal kokį mažą miestelį, žinai, kur ragavai, gal kur nors kavą. Klaipėdoje su Palangoje, Nidoje, tai kur tiesiog nuvykstu, aplankau tą miestą, tai tada ir stengiuosi apžvelgti. Taip pat man gal yra tas aspektas, dažnai būna, kad kavinės vadinasi kavinėm, bet ateini ir ten labiau yra gal restoranas. Mm. Tai vat tokių kavinių neapžvelginėjau, galbūt ir jos labiau yra populiarios užmiestyje, mažesniuose miesteliuose, kaimeliuose ir panašiai. Tai jų neapžvelginėjau, nes jos tarsi netitinka mano kavinės koncepto savokos. Mhm. Taip, bet dar esi, dar lankaisi ir užsienį, ar ne? Ir kartais į savo tą paskirą įkelį ir iš užsienio apžvalgų. Kuo skiriasi užsienio va, tos kavinės nuo Lietuvos? Ar Lietuvai geriau gal? Pastaruoju metu, kiek visur būnu išveikus, tai labai grįžus į Lietuvą, labai džiaugiuosi vien kavos kultūra, pačia kavos kokybė. Mhm. Bet kiekvienas šalis turi savo ypatumą kavinių ir turbūt čia reiktų žvelgti pagal šalis ir negalima visko absoliutinti, kad o čianais geriau negu Lietuva arba blogiau mm-hmm. negu Lietuva, nes tu negali apimti visų šalių į vieną. Tai čia reikia turbūt atskirai šalimis žiūrėti. Bet sakai, kavos kultūra, tai kokia ji yra Lietuvoje, kad visi mes mėgstam skanauti kokią nors ypatingą kavą, o ten tik tais kokie espresai ir latės, ar čia, nežinau, kokia ta kita kultūra kavos? Tai Lietuvoje aš turbūt teikčiau, kad visai mėgstam sėdėti kavinėse, dirbti kavinėse. Mums turi viskas būti labai gražu tiek interjerų, tiek visą kuo. Ir kava turi būti gera. Italijoje tai dažniausiai yra ta vat, espresso kultūra, mm-hmm. kad tu ateini, išgeri vieną espresiuką ir eini toliau savo reikalais, jie nesėdi, kaip mes čia porą valandų su draugais, juokiamės galbūt nebent vyresnė jau tokia senuliukai, tai man tas labai yra žavu, kaip jie sėdi ir tenais irgi po N valandų matai jau tenais pusę dienos pravaikščiai vis dar sėdi prie to paties staliuko, bet dažniausiai tai yra visi eina kažkur tai savo reikalais iš taško A į taško B ir jie tiesiog užeina į pirmą pasitaikusią, išgeria tą espresą ir toliau savo reikalais eina. Dabar buvau Austrijoje vienoje lankiausi, tai
šiek tiek galbūt panaši iš pačios kavos, kad nėra jinai pati skaniausia, geriausia, bet labai toks, jeigu vienos tokį vaizdą kavinių susidaryti, tai tokios senovinės visos, su, turi būti toksai visokie foteliukai, pieninas, būtinai sietynas, sietynas turi būti kavinėje. Tai ir visi vaikšta dar, mūsų baristos, sakykime, dažniausiai yra jauni. Mm-hmm. Studentai. Studentai, dar kažkas tenais, baristos yra tokie jau kokių 50 metų vyrai su šlipsiukais, su baltais marškinukais, su priejostėlė ir Austrija, kas labai prajuokino, kad labai tenais grinaisiais pinigais mėgsta, kad atsiskaitytum, nežinau, arba kol nepasieki tam tikros sumos, negali atsiskaityti kortelę. Mm-hmm. Tai jie atėjo pirmoji kavinį, kurią iš esmės nuėjau, tai ten atėjo tasai barista priimti, nu, jau čia susimokėčiau, kad ir atėjo su tokia žvangančia tiesiog kokią turbūt pusę kilogramą sveriančią piniginę ir jisai stovi ir taip net atrodo renka ten tarp milijono tų monetų. Aš taip seniai iš to vaizdo nemačiau. Atrodo, Lietuvoje labai daug perėjom į kortelių arba vien kortelių apmokėjimus, o tenais labai grinais jis dar populiaru. Mhm. Dar ieško tipsų, laukia tipsų. Taip. Ir arbatos tos. Dar savo toje platformoje Instagramo vis dažniau pastebiu, kad atsiranda ir pačios tavęs. Nėra taip, kad atpažįsto dabar jau gatvėse kas nors, ar koks, na, visiškai nepažįstamas žmogus, sekėjas, naujas, ir pasako, va, aš skaitau tavo apžvalgas, man labai patinka. Šiaip ne, dar to nebuvo, galbūt kabinėse jau tada atpažįsta. Aš sąmoningai anksčiau savęs nekeldau, nes nenorėdau, kad ateičiau ir mane, jeigu seka mano profilį, o kadangi dažniausiai iš pradžių pradėjo sekti visi, kam aktualiausia, kas dirba iš tam sektoriui, tai kažkaip nenorėjau, kad ateičiau į kavinę, pamatytų mano veidą ir būtų toksai, o, tai su šita gal kažkaip gražiau, mandagiau, dar kažkas, tai kad nebūtų, atrodo, kitam žmogui nusivylimo. Jeigu aš tokia, o, labai gerą patirtį gavau ir ateitų koks nors kitas žmogus ir būtų toks gal nusivylimas. Tai aš tiesiog noriu būti tarsi to paprastu lankytojui. Mhm. Dar neužkalnis. Oi, šitą nenorėčiau, kad man nelygintų, tai, bet nesiekiu, kad tenais, nežinau, mane atpažintų gatvėje ar panašiai. Aišku, kai gaunu gerą atsiliepimą arba kad rado savo mėgstamiausią kavinę arba dar kažkokių gražių žodžių, tikrai tai pastumė šiek tiek daryti daugiau ir tai suteikia motivacijos, neneiksiu ir man tai yra džiugu. Turbūt šiandien daugelis žmonių yra smagu gauti gerą feedbacką apie jo darbą. Mhm. O iš paprastų tų žmonių, na, ne iš kavinių, bet iš paprastų žmonių sulaukiu kokios nors kritikos, na, vat, ką nors, arba pasiūlymų pasitobulinti ką nors ar panašiai. Taip, tikrai gaunu, atsižvelgiu, stengiuosi galvoti, kaip tai įkomponuoti į savo blogą, arba galbūt, kad reiktų kažkokią tai dalį keisti, tai jeigu tik turit kokį nors pastebėjimų, labai visą laiką laukiu, visą laiką noriu tobulėti, tai laukiu. Kas turėtų sugadinti tavo popietę kavinėje? Na, vat, kas iš karto atėjus į kavinę tave nuviltų ir Na, tikrai tiesiog sugadintų visą nuotaiką ir ta apžvalga, aišku, būtų tokia prasta. Turbūt baristos, jeigu būna nemalonios labai, tai šitas turbūt toks aspektas vienas būna didžiausių, gal sakykim, kad nu, tu vis tiek nori pirkti ir jeigu būna kažkoks, tai suprantu, kad būna blogų dienų, gerų dienų, taip. Čia pati dirbus aptarnavimo sektoriui, tai aš tai suprantu, kad visą laiką nesišipsuosi žmonėm ir panašiai, bet labai nemėgstu, jeigu taip
tikrai atšiauriai ir šlykščiai bendrauja, nes nu, tai vis tiek yra tavo darbas. Aišku, ne visą laiką tu turi tenais hypinti klientą ir taip, panašiai, bet turi išlikti tiesiog žmogiškom žmogum. Mes dar su tavim pratesime pokalbį, o dabar išsiskiriam trumpai per traukėlį. Ką tu? Grįžtame į studiją ir aš ir Tautė Gutauskaitė laidoje, kad tu kalbinu šiuo metu kavinių apžvalgininkę Kamilę Butkevičiūtę. Mes su ją pakalbėjom daug apie tas kavinių apžvalgas, tačiau tu vien tik tuo neužsiimi. Tai nėra tavo darbas, tai toks, sakykime, pomėgis, savęs išliejimas. Kokia yra tavo oficiali ta profesija ir ką tu dirbi? Dirbu kūrybiniai reklamos agentūrai. Esu digital projektų vadovė, tai galbūt kas nelabai sukasi reklamos srityje, tai trumpai gal apibūdinčiau taip, kad esu tiltas tarp kliento ir tarp kūrybos, ir kad projektas išeitų į viešumą. Viskas, kaip čia, smoothly turbūt praeitų. Tai, Ir kažką studijavai būtent su tuo, ar ne? Ar kaip atsidūrėjai šitoj pozicijai? Studijavau leidybą į reklamą, tai taip. Ir šitoj agentūrai atlikau praktiką. Tada šiek tiek trumpam išsiskyrė mūsų keliai, o paskui pakvietė vėl prisijungti, tai labai, labai to džiugos. Ir patinka tai, ką tu darai, vat tas tilto kūrėjas, tas tiltas tarp kliento ir kūrybos, tai yra tai, ką tu norėjai veikti visą laiką, ar, pavyzdžiui, vaikystėj svajojai tapti kuo nors kitu? Vaikystėj turbūt turėjo visi daug svajonių, tai... Bet mokyklos turbūt paskutinėse klasėse tai svajojau apie reklamos sritį, tik tais nežinau, ar tai tikrai man ta realybė, pasakius. Nes tu susiduri, nu, turi galbūt vieną įsivaizdavimą, kas, manau, daugeliui pastaiko apie darbus, kad įsivaizduoja vieną, o ateina ir būna kitas dalykas, nebūna galbūt viskas taip rožių žiedlapiais klota, kaip įsivaizduoja arba filmuose mato ir panašiai. Tai, bet man tai labai patinka, dabar, sakyčiau, dar esu šviežia šioje srityje, bet labai, labai smagu dėl to, nes galiu mokytis, turiu nuostabius kolegas, kuriais visiškai žaviuosi, tie kūryba, kurie sugalvoja genelės idėjas, kurias aš sėdžiu ir tiesiog galvoju, wow, tiesiog. Ir dizainas, kas puikiai sudizainina visą, ką kūryba sugalvoja, tiek vadybos, kokius projektus gali susitvarkyti, kokiom situacijom. Tai labai mokausi iš jų visų su viena jauniausių komandoje. Tai labai labai džiugu, kad žmonės yra su patirtim ir gausiu bagažu. Tai vat, labai smagu turėti. Puiku. Ir tada be kavinių apžvalgų ir be darbo dar... Turėtum kažką veikti, ar ne dar laisvalaikiu? Lieka laiko dar kam nors? Taip, lieka laiko, tai daugiausia to laiko lieka šokiam, tai šoku lindy hopą ir contemporary džiazą. Tai čionais dažniausiai užima 4 vakarus mano savaitėje, tai todėl kartais nelieka... Antras darbas? Todėl kartais nelieka laiko pakavinėkim. Tai čia toksai prisipažįstu. Esu kaltas, tai turbūt jeigu ir neįkėliau kokią postą, kaip žadėjau, kad įkelsi apžvalgą, tai turbūt aš šokau. Tai jeigu ne kaviniai tave rasim, tai šokio aikštelėje. Ką tu reiškia šokis? Kodėl apskritai eini ir šoki, o ne, nežinau, na, dripsai ant lovos namie? Turbūt kaip ir pakavinėkim yra toksai saviraiškos būdas, taip ir šokiai yra saviraiškos ir to meno šaka, tai aš labai atsigaunu, pamirštu visus dienos rūpiščius, atrodo gyveni tik tą akimirką ir viskas atrodo gražu ir gerai ir tai vat toksai visiškas atsipalaidavimas ir kažkokias tai alter ego, nežinau, atradimas, tai vat.
Atrandi save šokio aikštelėje. Ką dar mėgsti laisvalaikiu veikti? Knygos, filmai, sportas, dar kas nors yra dar be šokio? Ar jau nebelieka niekam daugiau laiko? Aš esu tas žmogus dažniausiai, kur tiesiog negaliu sėdėti vietoje, tai prisigalvoju savo visokių veiklų. Tai mėgstu krepšinį, tai tiek pažiūrėti rungtynės, tiek dabar vat, jau atšilo, tai einu pamėtyti į kažiuką. Tai užsidedu, sako, ausinės ir irgi savo visatai labai irgi patinka atitrūkti. Tai nežinau, labai mėgstu kultūrą, meną, tai stengiuosi nueiti dažnai į koncertus, į parodas, muziejus, galerijas, tai ta, turbūt tokie yra mano pagrindiniai užsiėmimai. Ir žinoma, su draugais susitikti. Tai. Nu, ten jam ten kažkiek laiko lieka. Ne, draugai yra labai labai svarbi gyvenimo dalis ir jie per viską eina kartu ir per vandenį, ir per ugnį. Tai visiems dėkinga ir tikrai stengiuosi, nestengiuosi, tiesiog visą laiką galima atrasti laiko draugams. Na va, sakoma tikrai, kad svarbiausiam randi laiko visada. Užsiminėjai apie sportą, tai kokio krepšinio klubo palaikai? Prisiduok. Kauno Žalgirį. Visi vilniečiai išsijungia dabar šiandien radiją, į kitą stotį persijungia. Na, nieko. Kaip tapai Žalgirio fane? Turbūt tai atėjo iš mamos, kadangi mama yra kaunietė ir jinai palaikė Kauno Žalgirį dar senais laikais, ten, kai sporto halėje visi lipdavo tenais per tvoras ir panašiai, tai ir pasakodavo apie Sabonį Arvidą dar tais laikais, tai ir nežinau, taip kažkaip nuo vaikystės auginta, tai pati irgi nuo vaikystės tenais kokia jau 15 metų, 14, tai mano toksai, tik kad tėvai išleistų mane į krepšinio rungtynės. Ne į klubą, Kamilėje, į krepšinio. Žiūrė taip. Supratau, kalbant apie ateitį, ar ne, kaip įsivaizduoji savo būtent tą apžvalginėjimą, tokią naujadarą išrasiu į tas kavines ir kavinių apžvalgų rašymą ir apskritai profesinėje srityje. Kokia tavo ateitis, kas laukia Kamilės? Šiaip nežinau, kas laukia. Manau, šitie klausimai labai tokie yra gąsdinantys ir gal apstatos tave į rėmus. Bet, žinoma, reikia galvoti apie ateitį, nes bent jau galbūt ne taip, kad konkrečiai, bet kažkokius tai tikslus būti išsikėlus, tai pakavinėkim, tai tikiuosi, kad pasileis puslapis ir tenais jau galėsiu išpildyti 100%, ką noriu, bet tam viskam reikia skirt laiko nemažai ir kartais po visų dienos darbų, kai iš esmės darai irgi digital dalykus ir social dalykus, kartais jau nebesinori daryti tą patį ir su pakavinėkiu, kartais norisi tiesiog atsikvėpti, kaip sakau, šokiai yra turbūt tas dalykas. Bet tikrai planuose yra puslapis, kuris yra daromas. Turėtų kažkada pasileisti, tikėkime, greitų metų. Reikia tiesiog save šiek tiek pastumėti. Prisėsti. O darbe, tai tikiuosi, kad prasilaušiu, įsivažiuosiu į darbus puikiai ir tapsiu iš juniorio jau geresniu, nežinau, su daugiau patirties profesionalų kažkada. Tai aišku, dar iki to labai labai daug yra laiko, bet imu pavyzdį iš kolegų, tai tikiuosi, kad viskas taip puikiai ir toliau eis. Aš irgi manau, kad viskas toliau tikrai eisis puikiai, o dabar turiu atsveikinti su tavimi, labai noriu padėkoti, kad atvykai į studiją, į žinių radio studiją ir čia su mumis, mėly klausytojai, buvo kavinio apžvalgininkė Kamilė Butkevičiūtė ir prie mikrofono buvau aš ir Tautė Gutauskaitė, laida Ką tu ir visiems linkiu gero vakaro. Ką tu?